Sveiki, paskraidę patinukai. Jau antra partija. Paskraidę 12.51. Ketvirtadienis gruodžio 6 diena. Einam. Kažką žiūri dangų. Pirmai rūkas buvo. Migla tokia. Šerkšnas visur. Minus 2. Einam. Du ant žemės tupi. Einam. Na, vanago nemačiau. Bandysiu išleisti jaunas patelės tenai. O šitas jauniklis patinukas pratęs žiūrėti šitą balandinę. Nieko. Čia atidaryta visur. Lauksim, kol užėjus. Septynioliktų metų patinukas. Vėlyvas. Einam. Tai tiek, iki Gediminas. Gražių skrydžių visiems, gerų ir sveikų paukščių. Iki.